Labadiena, esu Linas. Esu Tomas, sveiki. Na ir mes tęsime dviejų ministrų, bet ne vieno tikro pokalbį socialiniam temomis. Šiandien parinkom tokią konkretesnę temą, nes anksčiau kalbėdavom daugiau apie bendrai apie socialinį sritį, tai šiandien kalbėsime apie darbo rinką. Matyt, reikėtų pradėti nuo dalyko, kuris tikrai įdomus. Mūsų kalbėjimas galbūt kartais vargina, nes mes kalbam apie sunkius dalykus, bandom lengvai, bet ne visai pavyksta. Bet kalbant apie darbo rinką, tikriausiai pirmas dalykas, kuris ateina, aišku, COVID-as, bet antras šią savaitę tai yra žurnalistų Pancerovo ir Davidonytės filmas. Tikrai rekomenduoju visiems tą filmą pažiūrėti YouTube. Čia yra tikrai labai pasisekęs projektas ir parodyta viskas, kas vyksta mūsų tolimųjų reisų vairuotojų darbo aplinkoj. Ministras Kukuraitis, kai buvo tikrų ministrų, tikrai prisidėjo prie tų žmonių socialinių garantijų pakelimo, pagerinimo. Ir šis filmas, kadangi labai populiarus, tai mes tikimės, kad toliau visuomenė spaus ir valdžią ir darbdavius keisti situaciją. Jeigu mes pradėjom, tai šį valdžią tikiuosi pratęstą darbą. Labai vertingas filmas. O aišku, tie, kas nevairuoja fūrų, jie gyvena šiandien pandemijos sąlygomis ir darbo rinkoje situacija vis labiau įtempta ir mūsų šiandienos kalbėjimas bus toks iš tokių trijų dalių. Pirmiausia, apžvelgsim situaciją, kas darosi su darbo rinka, kokios įtampos, kokios tendencijos. Linas padarys tą įvadą. Aptarsime, ką siūlom mes kaip politikai, opozicijos politikai, kaip ką reikėtų daryti kitaip, negu daro dabartinė vyriausybė. Ir galiausiai aš siūlau padaryti tokį trumpą pristatymą galimybių, kaip mes galime, kaip individualiai kiekvienas gali išgyventi šioje situacijoje, pandemijos situacijoje. Kokie pagrindiniai patarimai, naudojantis jau esamom priemonėm, sukurtom anksčiau, dabar, kurios jau galioja. Nes vien tik tai mūsų kalbėjimas apie tai, kaip turi būti, galbūt nelabai motyvuoja. Tikiuosi, kad padės tą informaciją, kurią pateiksime apie įvairiausias paramas, socialinės, nedarbo draudimą, iš ankstinės pensijas galbūt bus naudinga. Tai pradėkim nuo situacijos apžvalgos. Gerai. Darbo rinka, iš tiesų, sakyčiau, jeigu taip žiūrit labai bendrai iš paukščio skrydžio, darbo rinka šiuo metu reguliuojama natūralių procesų, tai reiškia tai, kas vyksta ekonomikui, bet taip pat labai svarbiai reguliuojama per visokius karantino draudimus, atleidimą, vėl už griežtinimą tam tikrų karantino sąlygų, atitinkamai dalis žmonių pereina į prastovas, dalis žmonių išeina į darbus, dalis yra atleidžiama, dalis įsidarbina. Ir trečiasis elementas tai yra per įvairias paramos darbdaviams išlaikyti žmonės darbo rinkoje ir padėti bedarbiams, tie, kurie netenka darbo, įsidarbinti priemonės. Tai praktiškai užimtumo įstatymas, kuris bent praėjusiais metais buvo daug kartų keistas dėl pandemijos sąlygų, jisai tampa pagrindiniu darbo rinką reguliuojančiu tokiu instrumentų šalia karantino sąlygų nustatymo. Visos kitos priemonės, kurios eina, ekonominės priemonės, pagalba įmonėms, darbdaviams ir kitiems,
iš ekonomikos inovacijų ministerijos. Daugiausia tai yra pagalba verslui, kaip išsilaikyti, kaip vystyti tam tikras verslo sritis. Tačiau nebūtinai tai yra orientuota į darbo rinką, nes tai, kad yra duodamos tam tikros mokestinės lengvatos ar suteikiama tam tikra parama atitinkamai nuo mokėtų mokesčių, tai galutinė grąža galiausiai gali pasiimti darbdavys ir darbo rinkai tokios teigiamos įtakos ir nepadaryti. Tai dėl to užimtumo įstatymas ir tos darbo rinkos priemonės, kurios šiuo metu veikia, jos yra labai svarbios ir mes dabar galim pasižiūrėti, kaip jos vienokia ar kitokia, kokią įtaką daro. Tai nedarbas Lietuvoje. Kas vyksta su nedarbu Lietuvoje nuo pirmojo karantino pradžios? Tai apačioj esanti dažniausiai minimas grafikas, tai yra registruotas nedarbo lygis, tai yra registruotų bedarbių skaičius, kuris šitoj vat melini stulpeliai atspindi, o nedarbo lygis, tai yra tie procentiškai yra žalia. Tai jisai kilo praktiškai iki pat gruodžio ir gruodžio mėnesį stabilizavosi ir pradėjo šiek tiek net leistis. Kaip ir nedarbas, kuris skaičiuoja statistikos departamentas, kuris skirtingai nuo registruotų bedarbių skaičius, kuri išskirtinai registruoti bedarbiai, tai yra tie, kurio registravosi užimtumo tarnyboje, o nedarbo lygis žiūri visą visuomenės tendenciją, kiek yra žmonių neaktyvių lyginant su visa populiacija. Tai mūsų tas skaičius, jisai buvo užkylęs, didžiausias nedarbas buvo praėjusiu metu rugsėjį, paskui staigus buvo kritimas ir kažkiek pakilo iki gruodžio ir išlieto leidžiasi čia. Dabar kokios priemonės pagrindinės ir kaip jos turi ar neturi ir kokią įtaką jos turi darbo rinkos situacijai, tai trumpai pristatysiu. Bendrai va, šiuo metu užimtumo tarnyba yra registruota 264 tūkstančiai žmonių registravęsi, kurie yra, galim sakyti, registruoti bedarbiai. Taip, viena pagrindinių priemonių ir vienintelė, kurios panaudojimas augo, lyginant su praėjusiais metais, tai yra subsidijos už prastovas. Didžiulė priemonė, kuri buvo kaip alternatyva, kurios veikia iki gruodžio 31 kartu, tai subsidijos už prastovas, tai reiškia pagalba iš valstybės įmonėms išlaikyti žmonėms, jeigu jie negali dirbti, yra prastovose. Antroji priemonė, kuri veikia iki gruodžio 31, tai buvo pagalba įmonėms išlaikyti darbuotojus, kai jie dirba. Kai išeina iš prastovų, kai įdarbina bedarbius iš užimtumo tarnybos. Ir šita priemonė, jinai baigė savo galiojimą, liko subsidijos už prastovas ir matosi, kad skaičius nuo dėl to per gruodį, sausį, vasarį, kadangi ir karantinas buvo pakankamai griežtas, išaugo iki 120 tūkstančių sausio mėnesį. Ir dar kas buvo padaryta nuo sausio pirmos, tai yra padidintos išmokos, tai labai pagerintos sąlygos būti prastovose. Kitaip sakant, kad žmonių net leistų, bet iš kitos pusės ir didžiulė paskata neišeiti iš prastovų, nes tiesiog nėra jokios kito alternatyvaus siūlymo, kad padėtume šitiem 100 000 žmonių, kurie dabar yra prastovose, iš ten išeiti. Ir aišku, reikia atkreipdėmėsi, kad per 2 mėnesius buvo išleista 110 milijonų eurų, turint galvoj, kad bendrai prastovų mechanizmų yra numatyta 180 milijonų visiems metams, tai kaip mes ir sakėm, oponuodami šitam tokiam padidinimui subsidijų už prastovas, kad tos lėšos per 3 mėnesius bus išnaudotos ir jos iš tiesų bus išnaudotos ir dėl to vyriausybė turi skubėti greičiau ieškoti, keisti biudžetus ir išskolintų lėšų spręsti, kaip šitą mano galvo labai brangią priemonę paversti į labiau aktyvinančią, o ne tą, kurį laiko žmonės prastovose. Tai čia apie prastovas. Dabar kita priemonė, kuri dažniausiai naudojama ir jinai buvo naudota ir iki COVID-o, tai yra nedarbo socialinio draudimo išmoka. Reikia pastebėti, kad
ir žmonių gaunančių nedarbo socialinio draudimo išmoką irgi krenta skaičius ir tai galima suprasti, nes tai jau tie žmonės, kurie išėjo iš karantino, tai yra karantino, pirmojo karantino metu neteko darbo, jie užsiregistravo užimtumo tarnybai, praėjo 9 mėnesiai, kada jie, kiek jie galėjo gauti nedarbo išmoką ir dabar jau matom, kaip pradeda kristi skaičius ir tikėtina, kad tas skaičius pradės kristi, nes žmonėms suėjo 9 mėnesiai, tai reiškia, jie nebeturi finansinės paramos. Savarankiškai dirbančių skaičius irgi sumažėjo nuo beveik 85 tūkstančių iki 60 tūkstančių per mėnesį. Tai irgi susijęta su tam tikrais apsunkintom sąlygom gauti savarankiškai dirbančią išmoką, tai yra tas 260 eurų nuo sausio pirmos žmogui ir žmonių, kurie gauna, tai yra 66 tūkstančiai. Dar viena stabi priemonė, apie kurią daug buvo diskutuota praėjusiais metais, tai darbo paieškos išmokų gavėjai. Tai jeigu praktiškai visi iki sausio duomenys, tai yra dar užmokėjimas už gruodžio mėnesį, tai visi iki gruodį buvę užsiregistravę užimtumo tarnyboje gavo darbo paieškos išmoką, tai naujoji valdžia labai sumažino skaičių ir matom, kad praktiškai 5 kartus sumažėjo gavėjų skaičius ir tai reiškia, kad dalis žmonių tiesiog neteko jokių pajamų ir šiuo metu turi išgyventi šitam pakankamai įtemptoj darbo rinkoj. Dabar kokios pasekmės? Kaip matėt, viena priemonė buvo labai pagerinta, tai yra subsidijos už prastovas, visose kitose krito, o ta subsidijos už darbo užmokestį buvo panaikinta. Ir tada galim žiūrėti, kalbam apie registruotą nedarbą, kur yra džiaugiamasi, kad jis yra sumažėjęs, tai yra normalu, kad jis yra sumažėjęs, nes dalis žmonių, kurie nebegauna darbo paieškos išmokos, jie tiesiog išsiregistruoja iš užimtumo tarnybos ir dėl to registruotas nedarbas mažėja. Tai jį rimtai nereikėtų žiūrėti, bet kadangi ir bendrasis nedarbas šiek tiek leidžiasi, tada jau yra svarbu pasižiūrėti, kokios yra tendencijos tarp amžiaus grupių ir čia matom, kad yra viena bloga, labai bloga tendencija, kad jeigu skirtingai nuo jaunimo, tai reiškia, jeigu jaunimas ir vidurinis amžius pakankamai neblogai grįžta į darbo rinką, tai jie pradeda dirbti, yra aktyvus, tai tuo tarpu seniorai, vyresnio amžiaus žmonės nuo 50 metų, tai ta tendencija vis tiek jinai yra kylanti, yra blogėjanti ir tai yra, mano galva, tai kuria labai rimtas socialinės pasekmes. Ir į šitą grupę turėtų būti nukreipiamos atskiros priemonės, deja, mes tokių iniciatyvų nematome. Kita neigiama tendencija, tai yra socialinių pašalpų gavėjai, kurių skaičius nuo praėjusių metų spalio mėnesio padvigubėjo, jeigu lyginam vasario kovo duomenis. Ir tai irgi taip pat yra susijęs su tuo, kad žmonės, kurie nebegauna darbo paieškos išmokos, jie kreipiasi savivaldybę, registruoja savo pajamas, turtą parodo ir pagal tai reiškia gauna socialinės išmokas. Tikėkime, kad tas skaičius neišauks tiek, kiek buvo išaukęs 8-11 metų laikotarpį, kai po kriziniam laikotarpį, po krizės per metus, pusantrų praktiškai socialinių pašalpų skaičiaus gavėjų skaičius išaugo 6 kartus. Kita neigiama tendencija ir tai yra susiję su tuo, kad žmonės sunkiai susiranda darbus, jeigu yra vyresnio amžiaus, tai yra naujai paskirtų išankstinių pensijų skaičiaus augimas. Tai kažkiek irgi yra susiję su pakeista išankstinių pensijų sistema, kad dalis žmonių turinčių didelį stažą gali pasiimti išankstinę pensiją ir jiems nebus mažinama pensija, kaip kad buvo mažinama iki šiol, irgi dar buvo pakeista mūsų vyriausybės, bet kartu taip pat įrodo tendencijas, kad žmonės tiesiog neranda darbo ir jeigu čia tas stažas, kuris yra būtinas 40 metų, net jo neturėdami, jį reiškia, ima iš ankstinės pensijas, tai reiškia, kad rizikuoja, kad jų pensijos visą likusį gyvenimą bus mažesnės, negu kad būtų, jeigu jie iš ankstinių pensijų neimtų. Nu ir paskutinė neigiama tendencija, kurią galim matyti, tai jeigu mes paskutinius 2 metus regėjom bendrąją
gerą gyventojų skaičiaus dinamiką. Skaičiavom netgi pirmą kartą tam tikrus skaičius, kad žmonių pradėjo daugėti šalyje, lyginant metinius vidurkius nuo pat nepriklausomybės laikotarpio. Tai nuo pat gruodžio mėnesio, kai karantinas buvo sugriežtintas, atėjus naujai valdžiai, kol kas stebime pakankamai neigiamas tendencijas ir tikimės, kad jos tokios netruks. Tai tokios bendros šiuo metu tendencijos ir labai rimtas klausimas yra, ką daryti. Ir geras tavo klausimas, bet aš manau, kad pradėsim vis dėlto, ką reikėtų daryti nuo mūsų klausytojų klausimo. Ir tavo apibendrintos tendencijos labai, labai puikiai susišaukė su Vilnietės klausimu. Gal aš ir perskaitysiu tiesiog tos bendros tendencijos konkretaus žmogaus gyvenime atsispindi va taip. Sveiki, ministrai, ir nevertėtų ką nors sugalvoti, kaip pagerbėti vyresnio amžiaus moteriams, kai lieka keli metai iki pensijos. Darbo stažas šiandieną yra 25 metai. Baigiau du aukštuosius, užauginau du vaikus, esu išsiskyrusi, šiuo metu neturiu darbo ir nėra šansų susirasti. Išankstinė pensija nepakanka darbo stažo, keisti profesiją jau per vėlų ir tokio amžiaus žmonių niekam nereikia. Ką daryti? Manau, kad ne aš viena tokia situacija, daug motinų yra nustumtos į gyvenimo paraštės. Sunki situacija ir turbūt tokio auksinio sprendimo konkrečiam žmogui mes podcasto formą negalim pasiūlyti, bet komentuodami savo pasiūlymus, ką mes matome, ką įmanoma būtų galima, ką realistiškai būtų galima padaryti dabartiniai situacijai valstybei, tai tokiose situacijose galėtų padėti žmonėm. Ir aš pasistengsiu vis grįžti prie to pavyzdžio. Taip pat mes su mumis galima susisiekti tiesiogiai ir mes galim įsigilinti į žmogaus situaciją ir padėti jau taip patarimu sužinojus daugiau. Tai yra tikrai įmanoma ir aišku, tie patarimai nėra kažkokie stebuklingi ir daug ką reikėtų keisti sistemiškai, kad tokiu atveju būtų mažiau. Ypatingai neramina būtent to vyresnio amžiaus žmonių blogėjanti padėtis. Taigi, pirmiausia, nuo mūsų pasiūlymų, tada aš kaip minėjau, mes grįšim prie dabartinių sistemų, ką dabar gali pasiūlyti valstybė ir savivaldybės, jeigu nėra pajamų. Yra situacija, nėra pajamų, į ką reikėtų kreiptis, kaip tai padaryti ir kokios teisės dabar yra. Aš gal Tomai galiu sureaguoti. Prašau. Suprantu, kad čia vat būtent ir yra tas atvejis, kai vyresnio amžiaus žmogus neranda darbo, o kažkokios socialinės pagalbos sistemos neveikia tiek, kad būtų oriai gyvenama. Ir čia iš tiesų, mano galva, čia yra labai rimta situacija. Dėl to kiekvieną kartą aš nustembu, kai ir keliu šitus klausimus tiek komitete, tiek ministerijai, ką darom su vyresnio amžiaus žmonių aktyvinimu. Jeigu mes dar praėjusiais metais turėjom tam tikrą išskirtinumą grupiai, kad žmonės, tie žmonės, kurių darbas yra kvestionuojamas, perklausiamas įmonėse ar tęsti darbą ar ne, tai geriau jau išleisti vyresnio amžiaus žmonės į prastovas ir daugiau kompensuoja valstybė negu kitų amžiaus grupių, nes jiems paskui sugrįžti darbo rinką yra sudėtinga. Ir tokį pat modelį būtų galima ir siūlyti ir dabar, teisingai? Vienareikšmiai. Ir subsidijų už prastovas pratesimas, nes prastovas yra numatytos, va tas brangusis mechanizmas, iki karantino plus vienas mėnuo. Bet mastant apie vyresnio amžiaus grupės, galėtų būti šitas variantas ir jeigu kas nors iš vyriausybės klauso, tai savo pakete, kurį planuojate, aš tikiuosi, kad jūs jį planuojate, įdėkit šitą priemonę, kad pratesti vyresnio amžiaus žmonėms subsidijas už prastovas. Kad tuo metu, kai įmonės svarstys atleisti ar darbuotojus ar ne, tai kad bent jau vyresnio amžiaus grupiai išlaikytų, nes kaip matome, grįžti jiems į darbo rinką yra labai sudėtinga. Tai pirmiausia, išsaugoti darbo vietose. Tai mes nuo šitos situacijos šiek tiek nušokom, nes čia žmogus jau nebeturi darbo.
Taip, Bet jeigu ta situacija būtų kiek kitokia, gali būti, kad taip, ta padėtų tą. antrasis dalykas, kurio tikrai reikia, tai yra užimtumo įstatymai yra numatytos aktyvios darbo rinkos priemonės. Ir ten yra įvairios grupės įvardintos, kurios yra remiamos ir kurios dalyvauja bendraja tvarka. Jeigu tu esi tokio amžiaus, vat, šiai moteriai irgi priklausytų aktyvios darbo rinkos priemonės, jį užimtumo tarnyba turėtų siūlyti. Bet mano galva, jos yra per bendros ir per mažai lėšų skiriama. Nes tiesiog užimtumo tarnybai nėra visiškai pridėta šitoms aktyvinimo priemonėms daugiau, negu įprasta tvarka. O dabar, mano galva, tai pirmiausia, tai turėtų būti įdėta lėšos toms pažeidžiamiausios grupėms ir, kaip matėm, tai yra vyresnio amžiaus žmonių įdarbinimui. Ir tada dalis tikrai pajudėtų. Trečiasis dalykas, kurį mes kartu svarstom, kaip apsaugoti šiuo metu tą kilimą, kad žmonės nesirinktų iš ankstinių pensijų, ypač tiems, kuriems neapsimoka, kuriems ilgainiui per gyvenimo metus, per pensijinius metus bus atskaičiuojama ta pensijos dalis, tai ieškome įvairiausių sprendimų ir ten yra viena idėja ir šiuo metu kaip tik mes ją gvildenam ir ilgainiui gal pateiksim ir teisės aktus. Tai tam tikram amžiui prieš pensiją pratesti nedarbo išmoką. Kitaip sakant, kur matėm, kad nedarbo išmoka krenta dėl to, kad praėjo 9 mėnesiai didžiai daliai tų, kurie išėjo per karantiną ir po karantino iš darbo, tai kad prieš pensiniam amžiui jinai galėtų tęstis ilgiau ir turime duomenis ir jau tam tikrą siūlymą formuluojam. Tai galėtų irgi būti tam tikra socialinė pagalvė, jeigu aš iškritau iš darbo, jeigu aktyvios darbo rinkos priemonės nepadeda, naujai sukurtos ir egzistuojančios, ir trečias, jeigu man likę yra nedaug iki pensijos. Tai būtų tam tikra apsauga, didesnė apsauga šitai grupiai, kuri yra būtina ir, kaip ir sakiau, labai keista, kad mes iki šiol neturim jokių idėjų, jokių sprendimų iš vyriausybės fokusuotos į šitą grupę. Jo, šito konkrečiu atveju tikriausiai svarstytina mintis ir dėl iš ankstinės pensijos sąlygų gerinimo galbūt, nes mes pastaruosius 2 metus tą ir darėm, tai suteikėm papildomas galimybės pasinaudoti be nuostolių iš ankstinę pensiją tiem, kas turi virš 40 metų stažo, bet negalvojam apie tos, kas negali ją pasinaudoti niekaip. Galbūt šito atveju taip pat yra ir socialinės paramos variantas, kaip variantas. Aš visus raginu niekada jo neatmesti, nes nėra taip, kad socialinės paramos mechanizmai stovėtų vietoje ir sumos didėja, ir sąlygos lengvėja. Tai vėlgi buvo mūsų ilgos politikos tikslas ir aš šiek tiek vėliau pristatysiu, o kalbant apie mūsų paprastovinės priemonės, kurias mes siūlome, vėlgi tai yra, jos yra siūlomos todėl, kad paskatinti įmonės neatleisti, ne tik, kad padėti verslui pandemijos sąlygomis, bet kad paskatinti visų pirma įmonės neatleisti darbuotojų, nes šitam siūlomam subsidijų mechanizme yra įsipareigojimai išlaikyti darbo vietas. Mes kartojame praeitų metų mūsų vyriausybės darytas pastangas ir siūlome, kad verslas būtų remiamas ir po prastovų. Aš čia nedetalizuosiu viso pasiūlymo, ar jūs matot, bet su sąlyga, kad yra išlaikomos bent 3 mėnesius darbo vietos, bent pusė tų darbo vietų. Ir tai yra esminis skirtumas nuo dabartinės priemonės, kuri tiesiog išlaiko status quo. Mano galva, vyriausybė yra labai ambicingai svarsto jau, pavyzdžiui, PVM lengvatas, kas ilgainiui reikš didžiulius nuostolius biudžete. Žinoma, labai nukentėjusiam sektoriam, tokiam kaip maitinimo įstaigos, sportas, kultūra, sveikatos paslaugos, kultūros paslaugos, renginiai. Žinoma, tai yra svarbi priemonė ir manau, kad tas sprendimas bus priimtas, tačiau mūsų siūlomų priemonių pranašumas yra tas, kad tai yra vis dėlto priemonės brangios, bet jos veikia čia ir dabar, jos išlaiko stabilumą darbo rinkoje ir jos nesitęs kas met. Kaip mes žinome,
Jeigu mes pasiūlysim net ir laikiną kokią nors mokesčių lengvatą, tai akivaizdu, kad tas laikinumas vargu ar bus išlaikytas ir tikėtina, kad ta lengvata ir liks, o tai reiškia ne tik tai 100 milijonų praradimą šiais metais, bet ir kitais, ir dar kitais, o tai reiškia jau atitinkamai galimybės didinti algas ir gerinti paslaugas viešasis, mažėja ta galimybė. Tai mūsų siūlomų ekonominių priemonių pranašumas yra tas, kad jos suveikia šiais metais, jos maksimaliai išlaiko darbo vietas ir tada mes judam toliau. Aš nesakau, kad aš esu priešininkas PVM lengvatų ten, kur yra jos reikalingos, bet tiesiog aš lyginu priemonių poveikį ir tikrai vyriausybė neturėtų taupyti 200 milijonų ar 300, jeigu eina kalba apie va, tokių žmonių galimybės išlikti darbo rinkoje, ypač pabrėžiant būtent vyresnių žmonių galimybės ir mes turbūt ir savo priemonės modeliuodami galėtume pagal šį pavyzdį koreguoti ir tam tikras papildomas paramos intensyvumus pasiūlyti būtent pagal amžiaus grupės ir tiems, kas yra rizikingiausiai padėti. Jeigu vyriausybė svarstys, kaip dabar kaip išeina, mes dabar esam tokioj keistoj padėtyje, mūsų pasiūlymams pritarta po pateikimo, bet praėjo jau daugiau negu mėnuo. Ir jokių diskusijų. Išsprendžiant iš, jo, buvo praeitą savaitę pareiškimas finansų ministrės, kad mūsų tikrai priemonės paprastuvinės ateis. Spėju, kad vis tiek mūsų idėjų pagrindų, bet vakar premjerė, atsakydama į tavo klausimą, pasiūlė dar mėnesiuką palaukti. Tai nemanau, kad, ar ne, netgi pakentėti. Vakar biudžeto ir finansų komitete buvo svarstomos priemonės covidinės ir ten nuskambėjo, kad praktiškai jau baigėsi pinigai skirti prastovoms per 3 mėnesius, o pinigai skirti visai visiems metams. Tai klausimas, ar gal socialinės apsaugos ir darbo ministrai, ar turime išėjimo iš prastovų kažkokį strategiją ir jeigu ne, tai gal galima tuos projektus, kurie yra simės, pradėti svarstyti greičiau ir turėti ją. Dėkuoju, tai atsakys germa premjerė, kelia ranką ir labai trumpai, nes laikas mūsų jau baigė. Taip, tai aš atsakysiu į tą klausimą. Man atrodo, jūs, jeigu atsimenat, kas buvo sakoma, kai biudžetas buvo teikiamas, tai buvo sakoma, kad skaičiavimai ir lėšos biudžete suplanuotos pagal tam tikrą prielaidą dėl karantino ir pandemijos trukmės. Ir jeigu paaiškės, kad situacija yra kitokia, tai vyriausybė ateis su patikslintu biudžetu ir atitinkamai su įstatymų projektais, kurie būtų reikalingi taip pat pagal tą situaciją. Tai būkit kantrus, palaukite, iki gegužės ateis ta vyriausybė su tais projektais ir tada galėsim diskutuoti. Jo, ir čia man atrodo dramatiškiausia visam šitoj kančioj, jeigu jau mums reikia kentėti ir nekantrauti, tai yra tai, kad darbdaviai, šiuo metu mes jau esam tą kalbėję, neturi jokios paskatos išeiti iš prastovinio mechanizmo. O prastovas kainuoja, kaip matot, po 50-60 milijonų per mėnesį. Ir jos nėra prasmingos ta prasme, kad jeigu būtų subsidijos daug pigesnės ir žmonės dirbtų, tai jau geriau tada verslai juda iš prastovų ir turi subsidijas darbo užmokesčiui, negu turi subsidijas prastovose, kurios yra labai brangios, nes kompensuoja 100% iki 1,5 minimalaus mėnesinio atlygio. Tai šia prasme yra labai keista situacija, kad mes esam brangiam sprendime 100 tūkstančių žmonių užkonservuoti, nes tikėtina, kad jie nejudės netgi dar labiau atlaisvinus karantiną, o alternatyvų, į ką galėtų, reiškia, remtis darbdaviai, nėra jokių. Išskyrus mūsų universalių pagalbos priemonių, tokių kaip darbo paieškos išmoka, universalios nebėra. Yra galimybė praradusiam darbą dabar, bet universalios jau nebėra. Tai čia yra labai, mano galva, čia yra prastas delsimas ir antras prastas delsimas, tai yra būtent dėl vyresnio amžiaus žmonių. Tai šitus du tikrai norisi užakcentuoti, kad tokiu būdu yra gilinama krizė ir biudžetinės lėšos eina veltui, kai galima būtų alternatyviau taikliau spręsti.
Kągi, mes gal galim prieiti ne prie mūsų fantazijų, bet prie konkrečių žmonių galimybių. Dar pasakysiu vieną dalyką. Mano galva, dar trečia grupė, į kurią reikėtų fokusuotis. Jeigu pirmą sakom, tie, kurie yra subsidijose ir juos greičiau paleisti darbo rinką, antroji grupė yra vyresnio amžiaus žmonės iškritę iš darbo rinkos arba be iškrentantis iš darbo rinkos, jiems speciali apsauga. Ir trečioji grupė tai yra žmonės, kurie registravosi į užimtumo tarnybą dėl darbo paieškos išmokų, kur gavo, kur matė beveik 200 tūkstančių žmonių gavo jas. Dalis jų yra iš šešėlio, dalis jų yra vis dar dirbančių šešėlyje, dalis jų yra niekada nebuvę aktyvus, bet kadangi pasirodė išmoka, atėjo iki užimtumo tarnybos ir jie pagal skaičius, kaip matom, registruotas bedarbių skaičius tik čiut-čiut nukrito. Reiškia, jie visi yra užimtumo tarnyboje. Tai ko reikėtų, tai dar specialaus paketo šitų žmonių aktyvinimui, nes kitu atveju mes juos visus susitraukia iš pilkosios zonos. Jau mes juos turim savo rankose, tarnybos pirmą kartą juos mato ir nepasinaudoti juos aktyvinant, įtraukiant ir pasiūlant perkvalifikamą ir kitas priemonės būtų labai blogai ir netaiklu. Tai dėl to yra reikalingas trečiasis, tai va specialusis užimtumo priemonių ir socialinių paslaugų priemonių paketo, kurį mes rengiame, o ar kas nors apie tai svarsto vyriausybėje, ministerijoje, aš nesu girdėjęs. Tai dėl to manau, kad trys grupės, į kurias turėtų sprendimai būti orientuoti čia ir dabar, ir duodant lėšų užimtumo įgyvendinimui, jeigu to nebus, mes dėksim dar labiau negu degam dabar. O konkrečios žmonių istorijos yra tikrai labai degančios, jautrios, skausmingos ir labai rimtos. Tai ir dėl sakė, to aš premjerė, reikia pakentėti. Manau, kad kentėsim ne tik mes, bet ir valdantieji, kai Seimas gegužę svarstys biudžetą. Nes kur yra problema, kai jeigu biudžetą atneš gegužės mėnesį, kada mes jį priimsim? Gal birželį. Gal birželį. Žinom, kiek užtrunka. Karantinas pratestas iki gegužės pabaigos. Tai reiškia, subsidijos už prastovas eis visą karantiną tos brangios, plus vienas mėnuo iki birželio. Tai reiškia, mes niekam neiškapštysim žmonių iš pasyvių būklių, ten, kur jie galėtų būti aktyvus. Tai aš neturiu laiko, kada kentėti. Nežinau, ar jūs turit. Dabar prie kągi, mes gal galim pasakyti žmonėm, kaip, arba patarti žmonėm, kaip nustot kentėti ir pradėti veikti. Ir kaip naudotis maksimaliai to, ką dabar siūlo visos sistemos. Ir visų pirma, taip šiek tiek grįžtant prie filmo temos, manau, kad pirmas patarimas yra kolektyvinis veiksmas, tai yra būrimasis į grupes ir savo teisų atstovavimas neindividualiai. Aišku, mes politikai, mes privalom ginti jūsų teises, tačiau to kartais nepavyksta, net ir būnant opozicijoje, turint daug balsų, ne viską gali pasiekti. Bet žmonės, kai susivienia ypač į profsąjungas, daro stebuklus, jie iš savo darbdavių išreikalauja ir geresnių sąlygų, ir apsaugo vieni kitus nuo kažkokio neigiamų įvairių situacijų. Tai aš ką noriu pasakyti, kad turime mes ir darbo inspekciją, kurią reikia nuolat duoti darbo ir spausti ir konsultuotis. Ir turime profsąjungas, kuriam jau dabar artėja terminas, gegužės pirmą, privalom skirti 0,6 savo gyventojų pajamų mokesčių 0,6%. Tai yra ypatingai svarbus veiksmas ir labai daug kas pamiršta, žmonės perveda savo gyventojų pajamų mokesčio dalis, čia kita dalis perveda nevyriausybinėm organizacijom, jau to tą funkciją naudojasi, bet profesiniam sąjungom beveik neperveda, nors profesinės sąjungos rūpinasi būtent apsauga darbų rinkoje. Tai yra labai reikšminga ir čia yra potencialas kokių 10-15 milijonų pinigų, kurios valstybė dovanoja kiekvienam iš jūsų.
tai reikia daryti, tiesiog pasirinkti savo profesinę sąjungą ir pervesti tuos pinigus. Nuo to šeimos biudžetas nenukenčia niekaip. Ir čia yra toks laimėk-laimėk principas, kai aš, paremdamas profsąjungą, paskui galiu į ją remtis labiau, nes jinai yra kompetitingesnė dėl to, kad gali įdarbinti geresnius teisininkus ir labiau atstovauti mano teisės. Tai yra toks visiškai save pastiprinantis vienas kitam pagalbos ratas. Tai kviečiam jame dalyvauti kiekvieną dirbantį. Gegužės pirma, jau neužilgo, reikia padaryti. Darbo inspekcija, natūrali pagalbos forma, tikrai tas skambučių centras darbo inspekcijoje yra labai vykęs dalykas, daug žmonių dirba, nuolat konsultuoja, dabar karantino metu žinoma nuotoliu, įmonės konsultuoja darbuotojus, vyksta darbo ginčių komisijos, tikrai labai, labai vertinga priemonė, nueikite į puslapį. Yra telefonai, teritoriniai skyriai, nu, labai didelis srautas žmonių praeina ir tikrai nėra taip, kad neranda pagalbos. Dabar jau toj situacijoje, kai yra darbo netekimas, Linai, tavo. Taip, tai yra svarbu žinoti, kad buvo ir yra pagrindinė priemonė, kuri yra apsaugo žmonės, kurie dirbo ir turi tam tikrą stažą, tai yra 12 mėnesių per 30 paskutinius mėnesius dirbo, tai 12 iš 30 paskutinių mėnesių darbo asmens vidutinių draudžiamųjų pajamų iki 40%, tai paskui 30% ir paskui 23%. Bet kadangi, kaip žinia, dabar nuo viso darbo užmokesčio, to priskaičiuoto darbo užmokesčio, su visais mokesčiais, tai 30-40% nereiškia, kad nu tiek, kiek gavau į rankas, bet tai yra nuo priskaičiuoto. Tai yra kur kas didesnė suma ir maksimali suma siekia beveik 800 eurų. Antrasis dalykas, kurį, man atrodo, yra svarbu žinoti tiems, kas turi ilgą stažą, darbo stažą, tai kartu su socialiniu modeliu, kuris buvo priimtas dar praėjusios kadencijos pradžiai, yra įvestas ilgalaikio darbo išmoka, kuri priklauso tiems, kurie dirba daugiau negu 5 metus įmonėje. Ir jeigu darbdavys atleidžia savo iniciatyvą, tai tada yra galima kreiptis į sodrą dėl papildomos išmokos. Taip, darbdavys turi mokėti dalį išmokos, o kitą dalį sodrą. Tai tarp 5-10 metų, jeigu toks yra stažas, tai tada 1 mėnesio, nuo 10 iki 20 metų darbo stažas toje įmonėje 2 vidutinių mėnesių ir ilgiau negu 20 metų, jeigu dirbta ir atleis, žmonės atleidžiami, galima gauti iki 3 vidutinių mėnesių darbo užmokesčio išmokos, šalia tos išmokos, kurią moka darbdavys. Ir ilgalaikio darbo tas išmoka, jinai kaupiama mūsų visų mokesčiais specialiam fonde ir tam fonde šiuo metu yra apie 100 milijonų eurų, tai reiškia, irgi yra rezervas atleidžiant žmonės, kad žmonės gautų didesnės išmokas ir dėl to niekada nereikia skubėti pasirašyti savo norų išeiti iš darbo, nes jums tokiu būdu jūs netenkat išeitinių išmokų tiek iš darbdavio, tiek iš ilgalaikio darbo fondo, kuris, kaip ir sakiau, turi 100 milijonų eurų rezervą. Situacijoje, kai mes nedarbo draudimo apsaugos, tos standartinės, nesusijusios su jokia pandemija, tiesiog už tai, kad mokėjom mokesčius, socialinį draudimą, po tų 9 mėnesių neretai, arba neturint pakankamo stažo, tai egzistuoja darbo paieškos išmoka, mes apie ją šiek tiek pradėjom kalbėti ir pradžioj, jinai yra tokia po COVID-inė priemonė, bet ji dramatiškai pasikeitė nuo sausio 1 naujos vyriausybės sprendimu, turime beveik 5 kartus sumažėjusių gavėjų skaičių. Tai dėl jos gavimo galima skambinti 1883 bendruoju konsultacijų užimtumo tarnybos numeriu, o puslapyje yra už UŽTLT yra naujos sąlygos surašytos, bet esmė, aišku, yra tai, kad žmogus tik tai dirbęs iki karantino, jis iš esmės gali pretenduoti tokią išmoką.
turintis stažą ir jis darbą galėjo prarasti tik 3 mėnesius ir mažiau iki karantino, iki to pirmojo karantino. Tai reiškia, kad karantino metu prarado darbą žmogus, neturintis teisės, jeigu jam pasibaigė 9 mėnesiai, pavyzdžiui. Tai jis tada tuos 260 eurų dar galės gauti mėnesį po karantino arba karantino metu, jeigu jau pasibaigusi tą nedarbo išmoką. Bet tikrai ne visi žmonės, kurie anksčiau patekdavo į tą darbo paieškos išmokos lauką, jos dydžiai yra šiuo metu, tai darbo paieškos išmoka yra 211 eurų. Ir jie gauna apie 40 tūkstančių žmonių. Tiesa, dabar labai svarbu paminėti socialinės paramos sistemą. Ir čia grįžtu aš prie klausimo. Aš grįžtu prie moters klausimo, mes nežinom vardo, tai Vilnietė klausė, ką daryti jai, praradus darbą. Aš tikrai siūlau nenurašyti ir SPIS sistemos, tai yra socialinės paramos šeimai sistemos, į daugiau, blogiau geriau, bet į veikia. SPIS LT yra skaičiuoklė, kur kiekvienas iš mūsų, kas iš tiesų prarado visas įmanomas galimybės, kalbant apie nedarbo draudimo sistemą arba darbo paieškos išmoką, pasiskaičiuoti savo pajamas. Labai paprasta, lengva skaičiuoklė. Ir čia galima įrašyti savo šeimos ūkio asmenų skaičių, įvedus pajamas, mes pamatysim, kokia pašalpa priklauso. Sistema nėra lengva, įveikia kitaip, nėra susijusi su užimtumo tarnyba, tai yra savivaldybės pagalba, savivaldybės administruojama pagalba. Kartais joje yra įvairiausių tokių keistų trukdžių žmogui. Pavyzdžiui, mes dabar spręsim tą problemą, bandysim ieškoti sprendimo, kad žmogaus kad yra vertinamos, kokios to žmogaus pajamos buvo iš viso praeitį, kiek jis uždirbo. Nevertinama dabartinė situacija, bet jo istorija. Čia yra tikrai anachronizmas šioje sistemoje, mes jį turėtume pakeisti, bet iš esmės, aš netgi turiu tokį patarimą, jeigu tikrai matot, kad negauna tos paramos dėl kažkokių keistų problemų, tai netgi kreiptis tiesiogiai į Seimo narius ir kartais mes padedam, surandam kažkokį kablelį ir ta parama yra skiriama. Savivaldybės visada gali išimties tvarka tą paramą skirti. Ji nėra didelė, bet tai vis tiek parama ir pagalba. Ir aš manau, kad ją reiktų populiarinti, žmonės kažkaip ją laiko tokią, žemiau savo rūmo prašyti būtent tos paramos, bet aš nemanau, kad taip yra ir tokiuose krizinėse situacijose tikrai jį labai reikalinga ir vietoj. Dar labai svarbu, grįžtant prie klausimo, mes turbūt pamiršom paminėti, kad ypač vyresnio amžiaus žmonėm virš 45 metų yra priemonė užimtumo tarnybai, galima pasinaudoti tokia subsidija savo darbo vietą įrengti. 18 tūkstančių eurų, ne taip ir mažai. Ir vienintelė sąlyga tokia labai rimta, labai apribojanti yra tai, kad tai turėtų būti pirmą kartą gyvenime kuriamas verslas. Jeigu, kaip pagal šios moters klausimą, jeigu iš tikrųjų viskas yra taip blogai, galbūt yra mintis, ką nors sukurti, ką nors gaminti, ką nors parduoti, ką nors kaip nors kitaip savo darbo vietą sukurti, tai 18 tūkstančių eurų nėra taip mažai. Ir ta paraiška kaip tik dabar, tai kvietimas tom paraiškom kaip tik dabar yra paskelbta. Mano galva blogai, kad žmogus gali tik vieną kartą gyvenime tokią paramą pasinaudoti. Mes kaip tik pasiūlėm ir Seimas po pateikimo pritarė idėjai, kad tai galima būtų pakartoti kas 3 metus. Galbūt mums net pavyksta įstatymą pakeisti. Iš ankstinės pensijos. Aš turbūt nepristatysiu visos sistemos iš ankstinių pensijų, bet pati pagrindinė žinia yra tai, kad tai taip pat krizės metu yra pagalba žmonėm, bet jūs savo būsimos pensijos sąskaitą galite paankstinti savo pensiją, ji aišku yra mažesnė negu
negu ta tikroji pensija sudarytų, bet tai yra taip pat galimybė, būtent jinai buvo kuriama praeitos krizės metu. Manau, kad išankstinės pensijų sistema keisis, mes turime skatinti žmonės, neskatinti žmonių to, jos, ją naudotis, bet tai taip pat yra išeitis ir matom, kad žmonės vis dažniau ją naudojasi. Svarbi žinia šitoje vietoje yra, kad dirbti ir gauti išankstinę pensiją negalima, nors paskui, gaunant jau tikrąją pensiją, darbas nėra ribojamas. Tai ačiū, Tomai. Iš tiesų, jeigu taip apibendrint šitas priemonės, tikrai yra įvairių priemonių ir kitą kartą juokiamės, kad patys socialiniai darbuotojai, socialinių paramų skyrių darbuotojai nežino visų galimybių, kurios priklauso žmonėms, tiek socialinės piniginės paramos, tiek socialinių paslaugų prasme, tiek aktyvinimo tokių priemonių. Tai dėl to tikrai šitoj vietoj nereikia savęs stabdyti. Jeigu esat sunkioj situacijoje, reikia kreiptis į artimiausios savivaldybės socialinius darbuotojus, užimtumo tarnybos konsultantus, bendrai į nevyriausybinės organizacijos, irgi socialiniai darbuotojai, savanoriai turi nemažai informacijos. Ir kuo daugiau mes klausim, kuo daugiau kreipsimės, kuo daugiau ieškosim, tuo daugiau, reiškia, tų galimybių ir atsivers. Tai pristatėm keletą tokių pagrindinių, esminių, kurias galima atsiremti, jeigu matot, kad jau jas išbandėt, nepakanka, tai tikrai kreipkitės į specialistus. Jeigu ir specialistai nepadės, galite ir mums parašyti, mes irgi prieinam prie nemažai informacijos. Bet šitoj vietoj, ką labiausiai reikia siūlyti, tai tikrai neužsibūkit vieni savo problemų, nes tai yra blogiausia, kas gali nutikti. Tiek specialistai, tiek kiti žmonės, kurie turi panašių sunkumų, susitelkę, galim tikrai kartu daug ką padaryti. O šiandien pabandėm pažiūrėti, kas vyksta darbo rinkoje, peržvelgti visą tokią bendrą situaciją, tendenciją, tiek kas vyksta priemonėse jų naudojimui, tiek kas vyksta tendencijose su socialinė pašalpa, nedarbus, netgi su migracija. Ir kartu aptarėm mūsų siūlymus, ką mes siūlom, yra tikrai labai aiškus taikiniai, kuriuos reikia nutaikyti visas mūsų pastangas ir spręsti. Ir labai taikliai, nes tai yra darbo rinka, ant jos praktiškai stovi mūsų visuomenė. Jeigu jinai išgrius, tai tikrai turėsim labai didelių problemų. Ir pasidalinom keliom mintim, ką daryti, kai yra sunki situacija. Tai ačiū uždėmesi, dėkui Tomai tau už pokalbį. Jeigu turit kažkokių pasiūlymų, kaip keisti mūsų, kaip formuoti, keisti ką šitose pokalbiuose, tai visada kviečiam. Tikrai norim tobulėti ir būti maksimaliai naudingi jums ir tiem, kurie priiminėja politinius sprendimus. Tikimės, kad šiais pokalbiais jos irgi šiek tiek spaudžiam kampą. Ačiū tau, Linai. Tai buvo trumpiausias mūsų pokalbis, bet tikiuosi, jis bus geriausias. Iki kitų kartų. Sudėjau.